Labadiena naujienų portalo jūsų Panevėžio žiūrovai. Šį penktadienį ir šeštadienį didžiuosiuose Lietuvos prekybos centruose vyksta kasmetinė 36-oji maisto banko akcija, o į šią akciją įsitraukia ir Panevėžio miesto didieji prekybos centrai. O apie šią akciją pakalbinsime Panevėžio padalinio vadovę Justiną Tubienę. Kuriuose prekybos centruose panevėžiečiai gali sutikti savanorius? Labadiena, tai prekybos tinklai šiandien yra pasiruošę priimti savanorius, žmonės, kurie sutinka aukoti, tai yra Maxima, Lidlas, Rimi, iki parduotuvės. Utenoje turime dar Utenos prekybą. Kokių produktų labiausiai dabar trūksta? Iš tikrųjų, esame pamatę, kadangi atiduotuvė jau dirba nuo vasario vidurio, pastebėjome, kad žmonės tikrai labai nori aliejaus, labai reikalingi yra žuvies, mėsos konservai, miltai. Iš tikrųjų, taip pat labai nori ir skanesnio maistelio, tai yra šokoladas, sausainiai įvairiausiai. Tikrai tokių prekių, kurie galbūt patys įsigyti negali. Kokias tendencijas pastebite metams bėgant, ar žmonių aktyvumas aukojant auga? Iš tikrųjų, labai sunku pasakyti, kaip šiemet bus, bet tikrai matome, kad žmonės yra susidomėję, labiau ta informacija ateina, kad reikia padėti kitiems, kas šiuo metu neturi ir negali sau leisti. Ar galima aukoti tik maisto produktus, higienos priemonės, ar galima ir prisidėti finansiškai? Žinoma, kad taip, visi būdai yra galimi. Kas yra prekybos tinkle, viską galima įsigyti ir nupirkti, paaukoti, išskyrus, aišku, alkoholio, cigarečių, tai tokių tikrai nepriimtumėm. O pinigais, tai kai kuriuose prekybos tinkluose yra skrajutės, kurias mes daliname, ant jų yra barkodai. Tai žmogus, jeigu nežino, ką nupirkti, tai gali paaukoti mūsų maisto banko veiklai. Tai nuskanavus skrajutę kasoje, tai bus 5 eurai mūsų veiklai. Šiais metais įsigaliojo nauja paramos nepasiturintiems gyventojams tikimo tvarka. Dalinamos socialinės kortelės. Žmonės patys sprendžia, kokius produktus bei prekes gali įsigyti. Ar tai reiškia, kad tokios akcijos kaip šią ateityje išnyks? Tikrai neišnyks ir labai prašysime žmonių pagalbos, kadangi prie socialinių kortelių maisto banko iniciatyva atsirado nemažai atiduotuvių visose miestuose, kuriuose daliname trumpo galiojimo produktų ir kadangi matome tendenciją, kad reikėtų, kad žmonės turėtų ir pasidėtų dar kažko taip iš ilgesnio galiojimo, tam ir reikalinga maisto banko akcija, kad galėtumėm surinkti ir turėti pasiūlyti va, tokių produktų, kaip surenkame per maisto banko akciją. Kodėl pasirinkote savanoriavimą? Tiesiog visada smagu prisidėti prie akcijų, kada galima padėti stokojantiems, tai kai tik yra galimybė prisijungiam. Tai jau 36-asis maisto banko akcijos kasmetinis kartas, kada jis vyksta. Ar per tiek laiko jūsų šį savanoriavimą kažkas keitėsi, galbūt žmonės jungiasi labiau į tai? Taip, iš tikrųjų labai pastebim ir savanorių daugiau, ir aukojančių daugiau. Ypatingai aukoja jauni žmonės, tai labai malonu iš tikrųjų, gana nemažais kiekiais, kaip matot dabar. Tai labai smagu. Kodėl prisijungėte savanoriavimą? Savanoriavimą 6 metų jau, tiesiog mano tėvai savanoriavo. Ir manau, kad tai labai geras dalykas, nes paukojimas maisto kitiem išgelbėja gyvybės. Tai manau. Ir ar tai jūsų artimieji, galbūt taip pat su draugais, jūsų šeimos nariais, agituojat jūs juos jungtis į šias iniciatyvas? Taip, kiekvieną kartą, kai vyksta maisto banke akcija, visą laiką pasiūlau savo draugams irgi prisijungti, jeigu jie faktas neužsijėmė, ten panašiai. O kelintą kartą jau dalyvaujat šiose akcijose? Kiekvienais metais nuo 6 metų. Ar aukojat maisto banko akcijos metu? Būtinai. Ir dažniausiai ką aukojat? Aliejų, makaronus, cukrų. O ši akcija ar apskritai yra naudinga? Kas be ko, nepasiturinčiam žmonėm būtinai reikia aukoti. Vienintelio ir nepakartojamo Adriano Čelentano tribut šou iš Italijos. Balandžio 1 Alytuje, balandžio 2 Panevėžyje, balandžio 3 Kaune, balandžio 5 Palangoje, balandžio 6 dieną Vilniuje skambės visi Adriano Čelentano hitai. Partneriai LRT, žurnalas prie kavos, bilietai.lt.